Dar kartą norime visiems priminti, kaip teisingai atlikti sienų apdailą su molio tinku. Šiame name darbuojame su naujoju LightSand 13 molio tinko mišiniu, kuris ypatingai žavi savo minkštais šešėliais ir natūraliais mėlyna spalva. Pirmasis molio tinko sluoksnis čia jau yra išdžiūvęs ir mes darome antrąjį. Tiek pirmame, tiek antrame sluoksnėje molio tinką reikia padengti labai plonai plastiškais judesiais. Skirtumas tik toks, kad antrame sluoksnėje reikės papildomai apdirbti paviršių, kad išgautumėm tuos gražiuosius minkštuosius šešėlius. Atidžiai stebėkite, kaip dirba meistras ir kur deda įrankį. Tinkuodamas išorinį kampą, jis deda įrankį ties išoriniu kampu ir braukia į vidų. Taip pat jis nuosekliai dirba tik pagal tinkavimo liniją, kad ji neuždžiūtų. Jeigu norite užnešti molio tinką ar padaryti tam tikrus pataisimus, visada įrankį dėkite artimiausiame kampe arba ant dar netinkuoto ploto. Padidėjus nutinkuotam plotui, prie darbo prisijungia ir antrasis žmogus, kuris užtrins molio tinko paviršių PVC trintuve. Užtrinimo metu bus panaikintos tinkavimo žymės ir sukuriami minkšti šešėliai. Dar kartą grįžkime prie molio tinką užnešinėjančio žmogaus. Dar kartą pastebėkite jo judesius, kuris deda įrankį ir kaip užnešinėja mišinį. Plastiški judesiai pagal tinkavimo liniją, kad neuždžiūtų, ir labai plonai, kad neliktų molio tinko pertekliaus ar bangelių. Dryžiukai, kuriuos matote, lieka dėl to, kad tinkuojama labai plonai. Jie visiškai dings užtrynus sieną PVC trintuve. Trindami sieną su PVC trintuve, jokių būdų neužtrinkite pačios jungimo linijos, nes gali būti sudėtinga paskui sujungti su naujai užteptu mišiniu. Išdžiūvusio molio tinko spalva gerokai šviesėja, o rezultate matome gražius minkštus šešėlius. Kruopščiai dirbant tikrai įmanoma gražiai apdirbti šešėlines siūles, kampus ar priglaistomus šviestuvus. Pirmasis molio tinko sluoksnis dažniausiai atrodo taip. Ir tik antrame sluoksnyje pamatome visą grožį. Jau 9 metus kuriame ir gaminame molio tinką Lietuvoje.